Labai diena, Delfi žiūrovai. Su jumis sveikinuosi aš, Delfi sveikatos žurnalistė Gabrielė Grinkaitė ir mūsų nauja laida Sveiki gyvi. Sakoma, kad ilgamžiškumas ir sveikata net 80% priklauso nuo žmogaus gyvensenos, o mityba prie to prisideda apie 40%. Tad kokia ta mityba turėtų būti, kad ligos mus aplenktų, o išgyventume 100 metų? Apie tai kalbame su gydytoju dietologu Edvardu Grišinu. Labą dieną, gydytoju. Labą dieną. Kaip jūsų nuomonė mityba lemia ilgamžiškumą? Mes tikriausiai labai daug teorijų galėtume pasakyti, kaip mityba gali turėti ir teigiamos, ir neigiamos įtakos bendrai gyvenimo trukmei pačio žmogaus. Bet taip, tikrai visa sveikatinė mytyba, kad ir kokia jinai bebūtų, tikrai gali prisidėti prie to, kad mes gyvensim ir ilgiau, bet tikriausiai didesnis klausimas, o kokia mytyba gali prisidėti prie to, kad ir ta gyvensina bus kokybiškesnė. Taip, tai šiuo metu tikriausiai visa medicina eina ties to, kad mes tik labai dažnai ėjome į trukmės ilginimą, kalbant apie patį gyvenimą, bet negana susimastinti, kokia yra ta pačio gyvenimo kokybė. Tai jeigu mes kalbėsime apie patį ilgamžiškumą, tikriausiai turėtume išskirti, kad tai ne tik trukmė, bet ir pati gyvenimo kokybė, kuri bus svarbiausia. Ir taip, aišku, visur galios tos pačios taisyklės, deja, tikriausiai nuvilsiu ne vieną žiūrovą, kuris norėjo išgirsti kažką, wow, kažką naujo, tikrai mes turime sužinoti, bet ne, tai yra ta pati bazė ir ta pati bazė išliks, kol mes visi jos nepabandysime laikytis. Taip, kur vis tiek bus gausa daržovių, taip, gausa vaisių, kad ir kokią mes mitybos ilgamžiškumo teoriją pamatysim, vis tiek joje dalyvaus būtent šitos daržovės ir tam tikrai taip pat įvairiausius spalvų vaisiai, nes juose ir mes rasim visus mums reikalingus antioksidantus, polifenolius, vitaminus ir maistinės medžiagas, tas mikro maistinės medžiagas. Labai dažnai mes kalbame apie tik apie kalorijas, taip jos yra svarbios, bet po jomis slypi būtent tos trašos, pavadinkim, taip, be kurio augalas neauks. Ir tai yra mikroelementai, kurių mes didžiausią gausą galime rasti būtent įvairių spalvų daržovėse ir vaisiuose. Žinoma, prie to ir prisideda tos pačios kalorijos. Mes žinom, kad kalorijų perteklius, fizinio aktyvumo stoka, tai yra pirmi dalykai, kurie slopina galiausiai pačią medžiagų apykaitą ir mažina būtent tą mūsų gyvenimo trukmę. Ir tikrai moksliniais tyrimais įrodyta, kad tie žmonės, kurie fiziškai neaktyvus, turi tokią pačią riziką sirgti širdies ir kraujagyslių ligom, kaip ir tie žmonės, kurie serga nutukimu. Taip, tai labai paprastas dalykas. Aš galiu galbūt būti lieknas, tačiau būsiu fiziškai neaktyvus ir turėsiu tokią pačią riziką mirti. Ir kuo po žmogu yra geriau išlavintas bendrai fizinis aktyvumas arba net jo rodikliai, pavyzdžiui, VO2 max rodikliai, taip, tai yra gebėjimas pernešti deguonį mūsų kūne, taip, tai yra būtent parodo tą efektyvumą. Ir kuo didesnis VO2 maxas pagal pačio žmogaus amžiaus kriterijus, tuo jo mirtingumas mirti nuo bet kokių ligų, tiek lėtinių, tiek ūmių, tiek onkologijos, yra mažesnis. Taip, tai vėlgi, jeigu mes kalbėsime apie ilgamžiškumą, mytyba bus svarbi, taip, bet ir taip pat pati mūsų gyvensina lems, taip, kaip ilgai mes gyvensime. Tai ne tik yra maistas, bet ir kuris užaugintas, kiek mes jo valgome, taip, kokio aplinkoje mes valgome. Žino, kad lėtinis stresas vienas iš esminių taip pat dalykų, kuris slopina mūsų gyvenimą ir kuris gali privesti prie greitesnės mirties. Taip, tai nepamirškime apie tokius dalykus, kur žmonės labai dažnai sako šiais laikais, aš gyvenu strese, taip, mano gyvenimas yra stresas ir to nepakeisi. Ir dėl to didžiuojasi kartais. Būtent. Bet mes tą turėsime keisti. Taip, tai mūsų visas tas gyvenimas eina link to, kad mes turime skubėti, turime nerimauti, kai žmogus turi laisvą akimirką, kurią turėtų išnaudoti poilsiui, jis ją paskiria tik nerimą, kodėl aš nieko nedarau, kodėl aš nedirbu. Taip, tai dar vienas dalykas, kuris gali stabdyti mūsų būtent tą progresą link ilgamžiškumo ir apie tai taip pat raginu nepamiršti. Tam tikra produktyvumo krizė, atrodo, visą laiką turi būti produktyvus. Taip. Na, šiek tiek prie konkretesnių dalykų einant, apie tą senėjimą. Kokie maisto produktai, ką jūs išskirtumėt, sendina mus greičiausiai? Na, daug yra kalbama, tarkim, apie tą pačią rūkytą mėsą, perdirbtus maisto produktus. Kokias čia grupės išskirtumėt? Tikriausiai pirmoje vietoje tikriausiai turėčiau išskirti, kad perteklinai naudojamas maistas. Taip, ir prie to perteklinai naudojamo maisto tikriausiai išskirčiau tokias grupės kaip pramoniniu būdu pagamintas maistas. Taip, visas pramoniniu būdu pagamintas maistas tikrai gali slopinti mūsų galiausiai ilgamžiškumo visus genus. Antroje vietoje tikriausiai pastatyčiau riebę raudoną mėsą. Taip pat. Ir jos gausus suvartojimas, ypač keptos dar pridėkime prie to,
taip, gali turėti neigiamos įtakos mūsų galiausiai ir cholesterolio apykaitai, ir gliukozės apykaitai, mūsų mikrobiotai, kuri taip pat atlieka labai svarbu vaidmenį mūsų sveikatai, tai tai statyčiau antroji vietoj. Galbūt daug kas sakytų, kad apskritai reiktų atsisakyti raudonos mėsos, nesutikčiau su tuo teiginiu, nes mes turime atskirti, ką reiškia bendrai raudona mėsa, kuri yra, kur tas terminas naudojamas pačioj literatūroj, kur iš vienos pusės tai gali būti riebus virš 20% faršas, o tai gali būti lėsa jautina, pavyzdžiui, taip, lėsa žvėriena. Ir mes čia turime atskirti, ką reiškia raudona mėsa, nes mes taip po vienu stogu viską galiausiai statome. Ir ta pati kiauliena, taip, ar ten šonkauliai tie patys, taip, tai yra, yra čia skirtumų ir tą turime atskirti, nes tikrai raudona mėsa tai yra vienas iš didžiausia koncentracija maisto medžiagų turinčių produktų ir mes su jie tikrai galime gauti labai daug, taip, todėl vėlgi galvoju, kad nereikia jos nuvertinti, jinai tikrai yra naudinga ir gali būti reikalinga žmogaus organizmui. Viskas, kaip sakau, tik galiausiai priklausys nuo to, nuo, galiausiai nuo žmogaus tų pačių energijos poreikio ir maistinių medžiagų poreikio, kiek jam ko reikia, apie ką mes labai dažnai ir pamirštame. Tai va, tai antroje vietoje yra raudona mėsa. Trečioje vietoje, aišku, tai yra pridėtinis cukrus. Galbūt net jį bendrai pirmoji vieto ir antroji net reikėtų pastatyti, po to jau eitų ta raudona mėsa, nes tai yra opesnė problema, kad ir kaip mes bežiūrėtume, pridėtinio cukraus suvartojimas su kiekvienais metais toliau auga, kad ir kaip mes jį norėtume stabdyti, tačiau tendencijos vis tiek yra tos neigiamos ir mes matome tas pasiekmes taip pat ir populiacijos sveikatoje, nutukimo lygis, taip, širdies ir kraujagyslių rizikos padidėjimas, cholesterolio apykaitos, gliukozės apykaitos sutrikimai, taip. Visa tai buvo ir prieš 20 metų ir atrodo, kad, kad ir kiek mes tų intervencijų, būtent kažkų pastangų dedame, edukuodami visuomenę, to yra negana. Tai reiškia, vėlgi mes kažkur klystame, ar galbūt neduodame pakankamai prieinamų žmogų taip pat alternatyvų rinktis sveikesnę produkciją. Ir čia irgi tas dalykas, apie ką mes turime paminėti. O riebalai, tarkim, tie patys, sakot, cukrus dažnai paminėmo. Tai buvo irgi raudona mėsa, kuri yra sotesnė, sočiaisiais riebalais. O gyvuliniai riebalai, pavyzdžiui. Tokie. Kokie? Gyvuliniai. Tai vėlgi, gyvuliniai riebalai tai yra tie sotieji riebalai, taip, kurie yra pas mūsų mėsoje, kurie yra pieno produkcijas taip pat, tačiau mes taip pat turime polinius sočiuosius riebalus, taip, dėl kurių mes labai dažnai rekomenduojame žmonėms valgyti žuvį tą pačią, taip, dėl omega 3 riebalų rūgščių, kurie jau pasižymi daugiau antiuždegiminėmis savybėmis, taip, o sotieji riebalai, jie kaip ir reikalingi mūsų kūnui, tačiau netokiais kiekiais, kiek mes jų dabar suvartojam. O jeigu mes imsime pramoniniu būdu pagamintą, šaldytą produkciją, kotletus, taip toliau, taip, tai ten bus labai daug tų sočių riebalų ir galiausiai perteklius jų priveda prie sisteminio uždegimo žmogaus organizme. Tai vėlgi, tą balansą išlaikyti tarp sočių ir polinesočių riebalų rūgščių labai yra svarbu. Todėl visada rekomenduojam vartoti ar tai žuvų taukus, ar padinti galbūt žuvies suvartojimą, galvoti apie augalinės kilmės produkciją, taip, jinai tikrai nepakenks. Niekas niekada nėra sakęs, kad būtinai valgyti tik augalinę produkciją ir visiškai atsisakyti gyvūnės kilmės maisto produktų, taip, tai galbūt ta augalinės kilmės produkcija turėtų dominuoti labiau pas to žmonės, kurie turi ar tai rizikos sirgti lėtinėmis lygomis, arba norėtų pasiekti kitą lygį ir pabandyti galbūt ir prailginti savo gyvenimo trukmę kokybę, ypač jeigu juos vargina kažkokie sveikatos sutrikimai. Vėlgi, nebus taip, kad kiekvienam mes duosime tą patį šabloną, kurio reikės laikytis. Taip pat mes turime apibrėžti, ką reiškia ilgamžiškumas ir kokiais kriterijais mes vadovausimės, jį vertindami. Ar tai yra kraujo tyrimai, ar tai yra tas pats VO2 maksas, ar tai galbūt yra kažkokios lėtinės lygos ir jų prevencija, ar tai yra genetiniai tyrimai, nes... Na taip, tai dabar šiek tiek ir pereinam prie to, kalbėjom visą laiką apie tai, kas sendina, kas yra tas blogis mūsų mintyboje, o kas yra tas gėris, ko mums reikėtų valgyti daugiau, visur minimos daržovės, bet nelabai lengva pasakyti, valgyk daugiau daržovių. Ką reikėtų iš tikrųjų žinoti, kokie maisto produktai gali padėti mums išlaikyti kokybišką gyvenimą kuo ilgiau? O ir tikriausiai lengva pasakyti, bet jeigu mes dar labiau sukonkretizuosim žmogui, kad valgyk pomidorus, pavyzdžiui, tai grėsia tuo, kad pomidorai bus šlovinami, o visus kitos daržovės nueis į antrą foną, taip, ir jau mes ieškosime ten kažkokių jau dalykų. Kodėlgi specialistas pasakė, kad
būtinai tik pomidorus valgyti dėl juose esančio kokio likopeno, o kitų daržovių aš negaliu valgyti. Ir va čia yra didžiausia blogybė. Taip, mes turime valgyti daržovės. Mes galiausiai tikriausiai turime valgyti to, ko mes matom, kad mūsų populiacija stokoja. Ir tai pirmas dalykas, tai daržovių suvartojimas. Kaip mes matome tendencijas, kad raudonos mėsos suvartojimas yra perteklinis, taip mes taip pat stebime, kad daržovių suvartojimas yra per mažas. Ir mes tą balansą kažkaip turime atstatyti. Taip pat norisi pabrėžti, kad nepaisant to, kad raudonos mėsos suvartojimas yra perteklinis pas žmonės. Žmonės taip pat labai dažnai absoliutina tai iki to, kad reiškia, aš ir baltymų per daug valgau ir kad man jų nereikia. Taip, tai negalime mes čia tokios sąsijos atrasti. Nepamiršk, kad žmogui reikalingi trys makroelementai. Tiek baltymai, tiek angliavandeniai, tiek riebalai galiausiai reikalingi. Galbūt tie angliavandeniai yra reikalingi priklausomai to, koks bendrai energijos poreikis yra žmogaus organizmui. Tačiau nereikia galvoti, kad vengiant raudonos mėsos, reiškia, visos mėsos reikia atsisakyti ir bendrai baltymo nesuvartoti. Tai dar grįžtant prie tų jauninančių produktų, vis tiek taip. Būtų labai įdomu išgirsti, ko reikėtų valgyti daugiau, kas yra ta mitybos paslaptis, kad būtume sveikesni. Pirmas dalykas reikia valgyti, pirmo vietu reikia vengti kažkokių komplikacijų susijusių su maisto galiausiai pertikliumi. Tai yra esminis dalykas. Tikrai patikėkit, žmogus gali valgyti daug avokadų, pilti visur pirmas spaudimo alyvuogių aliejų, bet sirgti nutukimu. Ir jis mirs greičiau negu tas žmogus, kuris galbūt valgo karts nuo karto su produktą, tačiau turi iš metabolinės pusės viską tvarkoja. Taip, tol vėlgi, sakyti, kad ką reikia daugiau valgyti, tikrai aš norėčiau matyti, kad žmogus daugiau valgytų iš šviežių daržovių. Tikrai norėčiau tą pamatyti. Ankštinės daržovės kažkodėl labai nevertinamos mūsų visuomenėje, tik dabar ateina būtent ta mada, būtent vartojimo ankštinių daržovių, nes juose yra tikrai daug naudingų maistinių medžiagų mums. Visa paletė ir, taip sakant, spalvų gama, kas liečia vaisius, uogas tas pačias, taip, to visko mums reikia įvairovės. Reikia visada įvairovės. Mes negalime užsisėsti ant agurko ir pomidoro. Tą mes dalyką turime suprasti. Ir jeigu su kiekvienu patieklu žmogus nors turės tokią taisyklę. Gerai, jeigu valgau mėsą kruopas, turi būti apie delno dydžio kiekis daržovių. Tai jau išgelbės mūsų gyvybę, išgelbės mūsų sveikatą. Ateina kitas dalykas. Tai yra tai, kad žmonėms yra neskanu. Neskanu valgyti vieną ar kitą produktą. Nu, čia jau yra psichologiniai aspektai, taip? Ar tai nemokėjimas paruošti skaniai, o galbūt kažkas atėjo iš vaikystės, kad aš nevalgau vieno arba kito. Taip, todėl irgi turime rasti balansą, turime atrasti viduriuką ir jeigu mes norime gyventi ilgiau, turime patikėti, kad mes ne tik su tablete, tačiau ir su savo veiksmais galime tai paskatinti. Taip, ne, va čia yra didžiausia riba. Tarkim, tomis pačiomis daržovėmis irgi taip. Yra toks klausimėlis. Dažnai lietuviai labai mėgsta marinuotas daržovės. Mm-hmm. Marinuotus burokėlius, marinuotus agurkėlius. Tada prisideda dar bulvių košės ir sako, kad na, juk valgau kepsnį daržovės ir mm-hmm. viskas čia yra gerai. Tai ar tie marinuoti agurkėliai ir burokėliai skaitosi, galima juos priskaityti prie daržovių kiekio padidinimo mityboje? Tikriausiai sakyčiau, kad nereikia didinti daržovių kiekį per bulves. Nereikia didinti daržovių kiekį per marinuotas arba kažkokias salotas pirktas prekybos centre. Aš apie tą ir kalbu. Jeigu aš pradėsiu vardinti tiksliai produktus, tai bus tokie tikslus būtent apėjimai visų taisyklių, ant ko mes, taip sakant, labai, ko mes galim tikrai pasigirti. Mes visada mokom apeiti taisyklės ir padaryti jas naudingas sau. Taip čia yra tos didžiausios bėdos. Ne, tikrai aš kalbu apie šviežias daržovės, tai gali būti raugintos daržovės, tai gali būti šaldytos daržovės. Ir aišku, mes turime įvertinti, ar pa žmogų jų nepakanka, o galbūt žmogus nepakankamai baltymų suvartoja ir pasiruomeninis audinys krenta. Ruominio audinio kritimas tiesiogiai susijęs su greitesne būtent mirtimi. Rumo pradeda kristi, kai jau mums būna apie 30-40 metų. Ir kiekvienais metais krenta. Turime suprasti, kad ruominis audinys tai yra vienas pagrindinių organų, kuris yra atsakingas už medžiagų apykaitą, už gliukozės pasisavinimą. Taip? Tai yra labai svarbus audinys. Kur mes stebim, kad jis pas daugelį žmonių yra nepakankamai išvystytas. O tai sako apie netinkamą fizinį krūvį, galbūt jo net nebuvimą. Tai yra dar viena opi problema, ką mes turime kreipti dėmesį.
Kalbant apie tą mėsos suvartojimą, jau šiek tiek užsiminėm, kad iš tikrųjų Lietuviai per daug suvartoja mėsos ir ypač tos rūkytos, raudonos, riebios mėsos. Na, esu girdėjusi ir netokią statistiką, kad mes suvartojam 3 kartus daugiau mėsos, negu rekomenduoja Pasaulio sveikatos organizacija. Raudonos, taip? Apskritai mėsos. Tai kaip sumažinti tą suvalgomo mėsos kiekį, juk tikriausiai ir jūs savo kabinete girdite tokius pasakymus, kad na, be mėsos aš nepavalgau. Man tiesiog tai nėra pietus, tai nėra vakarienė, jeigu aš nesuvalgau mėsos. Jaučiuosi alkanas. Tai ką daryti tokiem žmonėm? Visai kyla klausimas, ar jiems reikia jos vengti. Dažniausiai žmonės, kurie taip sako, jie dažniausiai serga nutukimu, ar turi padidėjusį cholesterolį, jie turi netinkamus valgymo įpročius ir pradėti dietoterapiją žmogui arba rekomendacijas nuo to, kad aš nukirsiu tavo mėgstamiausią produktą lėkštėje, yra neracionalu ir mažiausiai logiška. Ir tikriausiai toks pacientas tikrai neateis pakartotiniai konsultacijai. Ir tai gali neateiti, tikriausiai svarbiausia, kad pasikeistų jo požiūris į pačią mytybą. Tai pirmoje vietoje mes turime rasti priežastį, kodėl jis taip masto, taip? Ar tai yra todėl, kad jo valgymo režimas yra nereguliarus ir jis grįžta namo pervalgo ir jis mato, kad jeigu neturės mėsos, tai jis nepavalgės, gali būti čia priežastis. Irgi labai paprasta, tai yra paprasta elgsena, o galbūt tai yra iš įpročio vėlgi. Tos mėsos yra poreikis, yra reikalingas, o galbūt nes jam skanu dėl kažko, kas eina greta tos mėsos. Žmogus labai dažnai neįvertina to, kad jis nevalgo vien mėsą, yra dar kažkoks šone garnyras. Taip pat, kuris irgi priduoda skonio. Tai vėlgi daug yra tų priežasčių, kodėl mes taip sakom, bet mes tikrai ir žinom iš fiziologinės pusės tiesą, kad baltymų prisivalgyti yra sunkiau negu kruopom ar greitaisiais angliavandeniais. Tai jeigu net kalbėsim apie svorio kontrolę, tai aš baltymų tikrai neribočiau ir niekada to nedarau. Aš tik randu galbūt geresnę to pačio baltymo mėsos alternatyvą žmogui. Ir daugiau paaiškinu, kaip jį reikia išskirstyti dienos bėgį ir bendrai kokią funkciją jis atlieka žmogaus organizme, kiek būtent to reikia pačiam žmogui. Cholesterolis ir ilgamžiškumas, kokybiškas gyvenimas irgi yra tokie neatsiejami dalykai, bet dauguma lietuvių turi per didelį cholesterolį, per didelį blogąjį cholesterolį kraujyje. Kaip jį sumažinti? Čia irgi tikriausiai nėra tos vienos tabletės, kad paduoti. Yra žinokit, tabletė, kuri sumažins cholesterolį, yra. Bet ją reikės vartoti visą gyvenimą ir dažniausiai pacientai to nenori tikriausiai apskritai. Ar įmanoma su mityba sumažinti cholesterolį ir na, kažkaip tapti sveikesniu, padaryti tą savo kraują sveikesnį, vien valgant kitaip, negu esi įpratęs? Tikrai įmanoma. Ir tik mes turime suprasti, kad cholesterolio padidėjimas nėra tiesiogiai susijęjamas su riebaus maisto suvartojimu, nes tikriausiai mes visi jau turėtume padidėjusi cholesterolį. Yra ta grupė žmonių, kurie jautriau reaguoja būtent į cholesterolio, būtent bendrai pagaminimą bendrą, taip, ir tikrai jiems galbūt reikėtų vartoti mažiau cholesterolio ir su mytyba, arba kurie turi šeiminę, genetinį polinkį cholesterolį didesnį, taip, tokie atvejai būna, bet kitais atvejais mes jau turime žiūrėti, kuris iš organų pas mus neveikia. Taip, galbūt tai yra tulžis neveikinti, kuri mums padeda cholesterolį nustumti į žarnyną, galbūt žmogus blogai tuštinasi, taip, tai kaip tas cholesterolis išeis iš mūsų kūno, taip, galbūt yra kepenų problemos. Taip, arba gliukozės apykaitos problemų. Dažniausiai iš ko būna perteklius riebalų rūgščių susidaro, iš gliukozės dažniausiai susidaro. Tai vėlgi pirmas dalykas, į ką aš kreipsiu dėmesį, ne į raudoną mėsą, bet į garnyrą, kuris guli prie jos, ar kažką, kas daro perteklių energijos žmogaus organizme. Sutvarkius šituos procesus, sutvarkius virškinimo procesus, sutvarkius kepenų detoksikacinės funkcijas, mes pasieksim gerų rezultatų. Taip, todėl irgi norėčiau galvoti, vėlgi paklausti, ką valgyti, kad cholesterolis būtų mažesnis. Aš perfrazuočiau, galbūt, kuo mes turėtume pasirūpinti, kad cholesterolis pradėtų tvarkytis ir į ką mes turime atkreipti dėmesį. Taip, tai yra visi pilvo putimai, tuštinimosi problemos. Nuo to reikia pradėti. Žiūrėti visą būtent mūsų virškinimo sistemą, kad mes atkapstytume, kurgi čia šuo pakastas, kodėl mano cholesterolis padidėjęs. Bet vis tiek tikriausiai yra kažkokios bendros taisyklės, ko reikėtų valgyti daugiau ir ko mažiau, kaip pakeisti šiek tiek tą mitybą. Tas pats yra, kartais žmogus gali teisingai maitintis, bet turėti padidėjusį cholesterolį. Ir tai bus susiję galbūt su didesniu stresu, kaip pavyzdys. Taip, tai vėlgi, gausa daržovių, gausa skaidulų, kaip ir mes kalbėjome apie ilgamžiškumą.
Tai yra esminiai dalykai, kurie yra reikalingi, bandant tvarkyti padidėjusią cholesterolį, minimalizuoti mėsos suvartojimą. Jeigu mes matom tendencijas, kad daugiau mėsos, didesnis cholesterolis, tai taip pat turi įtakos tam. Taip, padidinti žuvies suvartojimą, reiškia, kad mes tą balansą sočių riebalų rūšių ir polinių sočiųjų kažkiek išlygintume, pasirūpinti stabilią gliukozės kontrolę kraujyje, tai vėlgi padaryti kraujo tyrimus, tada mes žinosime, kurią dalį mes turime akcentuoti mūsų mityboje. Taip tai bus, ar tai yra per mažai skaidulų, ar tai yra su gliukozės apykaita kažkas, reiškia, su angliavandeniu suvartojimu, arba su fiziniu aktyvumu, o galbūt pas mus yra per daug galiausiai ir tų pačių sočių riebalų rūgščių ar transriebalų rūgščių suvartojimo, kurie gali vėlgi apsunkinti kepenų funkciją ir mes tuo pirmoje vietoje turėtume taip pat užsiimti. O tarkim, sūris, fermentinis, grietinė, grietinėlė, reikėtų sumažinti šitos produktus? Turime pagalvoti vėlgi. Taip turime, bet tai būtų labai absoliutus dalykas, bet jeigu jūs pagalvosite, o kur grietinėlė naudojama pas mus? Tai būtų pasta, jūros gėrybės, kombinacija visai gera, skani, labai kaloringa. Taip, tai ar čia grietinėlė, ar tai yra kombo šito dalyko, taip? Tol vėlgi, dažniausiai mes nueisim iki kultūrinių patiekalų šitoj vietoj, taip, kur kažkoks produktas gali neigiamai atsiliepti mūsų sveikatai. Iš patirties taip, dažniausiai rekomenduoju mažinti. Tiek sviesto suvartojimą, jeigu jo yra perteklinai vartojama, tiek grietinėlė. Tačiau jeigu to yra 30 ml per dieną suvartojimo, tai tikrai ne grietinėlė reikia riboti čia. Tikrai ne tą šokolado gabaliuką, ar ne tos du saldainius, ar net žmonės dabar ateina ir sako, nu tikriausiai cholesterolis nuo to, kad 5 datulės prie kavos suvalgiau. Nu tikrai ne nuo to jis būna. Tai, žodžiu, gyvulinės kilmės riebalai, sotieji riebalai, kaip sakote, riebi mėsa ir daugiau daržovių iš esmės. Taip supaprastinant labai viską ir sutraukiant. Iškia, kai būna padidėjęs cholesterolis, mes riebios mėsos pamažinam, taip, galbūt pakeičiam liesesnę mėsą, mes daugiau žuvies suvartojame tokiu atveju. Ir tada jau viskas, kas liečia pačią augalinę mitybą, nuo ankštinių daržovių, kurią mes taip pat galime dalį baltymų gyvūnės kilmės pakeisti, tikrai labai gerai suveikia taip. Ir tada jau uogos, mažiau fruktozės turintis vaisiai, kaip ir tos pačios uogos, kaip pavyzdys taip. Ir aišku, visos šviežios daržovės arba rauginta produkcija. Tai ir turėtų būti bazė mūsų mitybos. Paminėjote žuvį, bet kartais lengva pasiklysti tame pasirinkime žuvies ir na, vis tiek mėgstame iškepti žuvį ant keptuvės su džiuvėsėliais, su visokiais plakiniais. Ar tai irgi yra geras pasirinkimas, nes vis tiek valgome žuvį, ar jau ta žuvis tokia būna apgadinta mitybinė prasme, jeigu taip ją paruošiam? Ne, mes tikrai apgadiname kažkiek būtent tokiu būdu. Vėlgi, jeigu tai greitas pakepimas, tai nieko blogo neatsitiks. Jeigu tai jau yra kepimas kaip mes, kaip pas mamą, arba kaip pas babą, kaip pasakysim, taip, tada jau tai daugiau bus skanu, negu naudinga mūsų sveikatai. Ir tos dalykus mes turime atskirti, kad mes labai greitai galime sugadinti paprastą produktą. Taip, iš bulvės padaryti bulvių košę, paprastą skanu, mums visiškai nenaudinga ir nepraktiškai, jeigu mes siekiame ilgamžiškumo. Tai labai svarbu ne tik pats sveikas produktas, bet ir jo paruošimas. Jo žmogaus santykis su produktu. Va, kas yra svarbu. Taip, kas prie mūsų vartotojų visuomenės, kuo toliau, tuo labiau nusitrina būtent ta riba. Žinot, kiek man to maisto reikia, kiek man to produktų reikia, nes vis norisi daugiau, daugiau ir daugiau. Dar svarbus klausimas apie aliejaus pasirinkimą. Irgi tikriausiai norėtųsi, atrodo, išbraukti tą aliejų, tik tai pradėti troškinti, na nežinau, virti tos produktus, jeigu čia jau padidės cholesterolis ir pasiekta pavojinga riba. Bet aliejus juk irgi turi gerų savybių, tai ką reikėtų rinktis, kaip jį reikėtų naudoti ir vartoti, kad neperžengtume tos ribos? Tikriausiai nėra tos ribos. Va, kur visa bėda, kur nėra nei vieno produkto, kur būtų kažkokia pasakyta riba, tu gali susvalgyti tiek ir viskas. Mes žinome vidutiniškai apie daržovės yra irgi rekomendacijos, bet mes žinome žmonių, kurie gali mažiau valgyti daržovių ir turėti labai gerą sveikatą taip pat. Taip, tai irgi negalim sakyti, kad tai yra universalios rekomendacijos. Kas liečia aliejus, tai tikriausiai vieni geresnių pasirinkimų, aišku, tai bus jau tyras alyvuogių aliejus, taip, kuris tinka tiek pagardams, tiek gali būti naudojamas kepimui dėl savo didelio polifenolių kiekio sudėtyje, nepaisant to, kad jis galbūt yra nestabilus, bet būtent tie patys polifenoliai ir vitaminai, kurie yra aliejui apsaugo nuo
perteklinių kiekių kancerogeninių medžiagų susidarimo. Taip pat kepimo labai gali tikti pas mus ir kokoso aliejus, kuris turi daugiau mononesočių riebalų rūgščių, ne per daugiausia būtent sočių riebalų rūgščių, tai irgi labai gera alternatyva kepimui. Avokado aliejus gali būti taip pat tinkamas galiausiai, bet mes galime čia kalbėti apie tas teigiamas savybės, aš daugiau pasakysiu, kad viskas priklausys labiau nuo trukmės. Kiek mes kepam, taip, kokį mes produktą norime gauti. Tai kartais žmonės gali naudoti ir saulėgrąžų aliejų, bet jeigu jie greitai apkeps, išdžiovins, nebus to per daug aliejus, irgi bus visai gerai. Taip, geriau nei nieko galiausiai. Taip, tai galbūt, kaip sakau, pirmoje vietoje statyčiau alyvo aliejų kaip universaliausia ir praktiškiausia, tik aišku, turime irgi pasikliauti kažkuo ir žinoti, ką mes perkam. Geras alyvo aliejus 10 eurų nekainuos tikriausiai. Tai apie tai irgi turime žinoti, kai jau renkamės tą alyvuogių aliejų. O jeigu galbūt jau negalim to geriausio pasirinkti, tai nors pasirinkim, kad kepimas būtų tas greitas, paprastas, ar galbūt mes galim orkaitę naudoti ar troškinti. Irgi vėlgi, kaip ir sakiau, sveikata reikalaus mūsų laiko ir tų aukų, apie kurias mes kartais nesusimastom ir bijome būtent to pradėti. Vaisiai ir jų cukrus. Čia dabar tokia, kiek bent jau girdėjau, iš artimos aplinkos labai daug klausimų sukelinti tema. Be to prasideda vaisių sezonas, braškių sezonas. Ir daug žmonių labai bijo valgyti vaisius dėl to, kad jie turi neva labai daug cukraus. Tai yra nesveika, suvalgo žmogus dvi braškės ir sako, na jau užteks, nes kitaip čia labai daug cukraus gausiu. Mhm. Tai kaip yra su tais vaisiais ir cukrumi? Ar tikrai reikėtų atsisakyti apskritai vaisių, labai juos stengtis riboti kažkaip ypatingai? Ir vaisius ir uogas, ar vis dėlto tas cukrus yra kažkiek kitoks ir tos gerosios medžiagos atperka viską? Taip. Ne, žinokite, cukrus yra toksai pat, turime tą suprasti, ar tai bus ryžiai, ar tai bus vaisiai, mes tą pačią gliukozę galiausiai turime. Kuo daugiau yra vaisiuose, tai vaisiuose yra daugiau pas mus fruktozės. Ir mes žinom, kad fruktozė virsti riebalais yra žymiai lengviau negu tai pačiai gliukozė. Fruktozė neefektyviai panaudojama mūsų raumenų, tai aiškiai ir energija iš jos nebus taip lengvai gaunama. Taip. Ir rizika, kad perteklius jos gali atsidėti pas mus ir kepenyse ir skatinti kepenų suriebėjimą. Nors ką tyrimai rodo, kad pridėtinė fruktozė, tai yra ta fruktozės sirupas, kuris naudojamas pusfabrikočiuose, saldumynas, taip toliau, turi būtent tos tiesioginės sąsajos su nealkoholinės kilmės kepenų suriebėjimu. Kodėl nekalbam apie vaisius, nes tikrai žmogus turėtų pasistengti. Aišku, kai kurie pasistengia žmonės, tikrai gali tą padaryti, tačiau suvalgyti apie pusę kilogramų, 700 gramų, pavyzdžiui, vaisių per, ar tai uogų per vieną kartą, daugumai būtų iššūkis, pasakyčiau. Taip, atsiras drąsuolių, kurie pasakys, aš galiu ir tikrai suvalgau, sveikinu, bet yra nelogiška ir nepraktiška galiausiai tokį žingsnį būtent žengti. Tai vėlgi, taip, jeigu mes valgysim tokiais dideliais kiekiais, mes galim sulaukti pasekmių, kur jokie vitaminai, skaidulos ar kažkas, kas yra vaisiuose, jau neapsaugos mūsų nuo senatvės pagreitėjimo. Žinot, čia kaip vynogėse yra daug resveratrolio, tačiau jeigu žmogus tikrai tų vynogių padaugins ir valgys kekiamis, tai tas resveratrolis kaip ir prasmę praranda, nes tas cukrus ir tos kalorijos, kurias tu gavai su vynogėmis bendro maisto suvartojimo aspektu, paprasčiausiai nublokšo visas teigiamas savybės. Taip, tai irgi. Turim būti sąmoningi, nebijoti cukraus, kuris yra vaisiuose ar tai net daržovėse, iki tol, kol mes nors tuos racionalius kiekius būtent maisto suvartojam ir nematom, kad ar tai pas mus svoris auktų, ar pas mus būtų kažkokia rizika turėti padidėjusį cholesterolį, ar tai kepenų patys suriebėjimo. Ne, tikrai uogos, ir kurios yra artėja pats sezonas, tai yra tikrai gėrės ir mes turime tuo pasinaudoti. Tai tikrai nereikėtų pradėti jų vengti ir sakyti, kad labai čia baisiai daug cukraus, aš geriau nevalgysiu vaisių ir išvengsiu to cukraus. Ne, tikrai ne. Tačiau, kaip ir sakau, jeigu žmogus prieš tai suvalgė kruasaną ir dabar sako, kad jis bijo valgyti braškės kažkokią dar kažką, čia jau yra blogai. Jeigu jis valgė net mamos kotletą su bulvių košė, tada bijo valgyti uogas, čia irgi yra blogai. Na ir laidos pabaigai kalbėjome daug apie tą ilgamžiškumą ir mitybą, tai taip paprastai, tarkim, kokios top 5 jūsų taisyklės, žinau, kad šito nemėgstat, okay, bet pabandom. Vis tiek pabandom mitybą ir ilgamžiškumas. Ką reikėtų kiekvienam žinoti ir ką reikėtų atkreipti dėmesį?
Ok. Pirmas dalykas – nevengti uogų ir daržovių savo mityboje ir pasirūpinti savo viršamojų traktų, kad nors tai per dieną mes gautume apie nors 400 gramų daržovių. Antras dalykas – nebent yra kažkokios išimtis, tikrai nerekomenduočiau vadovautis dažnų valgymų. Mes žinom, kad retesnis valgymas efektyviau būtent skatina ilgamžiškumo visus genus ir tikrai gali pagerinti kiekvieno žmogaus sveikatos būklę. Nereikia aišku, į kraštutinumus, tačiau tas retesnis, nors trijų valgymų be užkandžiavimų, būtent režimas galėtų būti čia efektyvesnis. Trečias dalykas, mes turime taip pat akcentuoti savo mitybą taip, kad mūsų raumuo nekristų, tai pakankamas kiekis baltymų privalo būti suvartojamas, ypač jeigu jau mums virš 40, tai nors stengtis, kad kažkur 1,2-1,5 gramo kilogramui liesos kūno masės baltymo žmogus gautų, sumuojant tiek augalinės, tiek gyvūnės kilmės maisto produktus, pasirūpinti pakankamų kiekių žuvies suvartojimą. Jeigu nesigauna žuvies, tai mes turime jūros dumblius, graikinius riešutus, čia sėklas, linų sėmenis, kad mes gautume nors kažkiek omega-3 riebalų rūgščių. Aišku, geriausių pasirinkimų bus riebios žuvys, jeigu nesigauna, tada jau ateina mums pagalba papildai. Ketvirtas esminis dalykas – nebijoti mėsos, tik žinoti, kokios kokybės mes tą mėsą suvartojame. Taip, ir kažkur taip apie 200-300 gramų per savaitę raudonos mėsos kokybiškos tikrai suvartoti. Ačiū labai, gydytojau, kad skiriate laiką ir tikėkime, kad išgirs žmonės jūsų patarimus. O aš dėkoju žiūrovams už jūsų laiką ir linkiu likti sveikiams.